Sveiki, gerbimi ir gerbimosios remontų šūdmeistryščių mėgėjėliai žiūrovėliai. Kaip ir matėte praeitame video unboxing'e, nusipirkau šitą Panasonic'ą, kuriame yra sudegintas maitinimo blokas. Ir žinokitės, aš jau pamačiau nudegusią detalę. Taip, taip, jinai matosi netgi plika akimi, tik aš dar tuo met, aišku, kai unboxinau, nepastebėjau tos detalės defekto. Štai šita detalė. Nežinau, ar čia matysis dabar per video, bet jinai yra trūkusi pusiau. Jos visas viršus yra trūkęs. Štai, didžiausias plyšys. Matote? Rodau jį savo purvinu nagu. Taip, čia yra tas pats vakaras, ką tik nufilmavau ir keliu unboxingą ir toliau tiesiu šito Panasonic'o apžiūrą, nes man labai įdomu, ar nėra sužalotas pats pagrindinis procesorius ir viskas, kas po tuo elektromagnetiniu skydu, nes nu, čia yra pagrindinė plokštė. Tai dabar, ką aš sugalvojau, tiesiog patikrinimui, aš paimsiu savo Panasonic'ą. Jį išardysiu, išimsiu iš jo maitinimo bloką ir įdėsiu į šitą Panasonic'ą. Ir aš taip žinosiu, bent jau išsiaiškinsiu, ar man verta dėti viltis ir remontuoti šitą bloką, nes jeigu susvilintas yra jau pagrindinis procesorius arba kitos detalės, čipai kažkokie, tai aš iš jų iš niekur negausiu pakeisti, tai jau tikrai. Ir, nu, tada jau nebebus tikslo remontuoti. Bet jeigu iš šito Panasonic'o įdėjus maitinimo bloką į šitą Panasonic'ą jisai pradės veikti, tada aš turėsiu vilčių, kad reikia gaivinti šitą maitinimo bloką. Tai dabar imu atsuktuvą ir ardau savo Panasonic'ą. Nu kągis, ir šito Panasonic'o varžtai išsukti. Štai jo sudėjau atskirai čia. Čia yra pirmojo Panasonic'o, kurį nusipirkau varžtai. Ir dabar galiu nukelti ir šitą Panasonic'o kapotą. Pasižiūrėkime, kaip čia atrodo reikalai. Kas ant korpuso? Osaka. Maybean. Nu, labai panašu viskas. Korpusas irgi gamintas Japonijoje, tai šito korpuso irgi nenorėčiau sumaišyti su savo, su tuo kitu. Viską noriu išlaikyti autentiškai detales, kurios čia ir buvo. Nu ir galima apžiūrėti, va, ir šitą Panasonic'ą iš arčiau. Taip, lazeris irgi, na, ta lazerio viršus irgi turi tokią pačią žymę, kaip ir to Panasonic'o, kuris guli čia dabar ant taburetės. Irgi diskas yra švankavęs, irgi padaręs tokią areolę. Nu, dulkių kaip ir nėra. Biški yra. Nu, gal jis yra buvęs ir ardytas, nežinau, jisai seniau priklausė mūsų draugui Busted iš Klaipėdos. Tai va, dabar irgi nuimu tokią pačią apsaugą nuo transformatoriaus. Ir pažiūrim į šitą maitinimo bloką. Nu, labai panašu, va, šita detalė irgi, bet tokiame silikoninėme įmauta, čia irgi silikoninėme įmauta. Visa bloko konstrukcija labai panaši, šitas tas, toks pat šleifas, čia nainas išeina. Nu, tai labai gerai, jisai puikiai tiks į šito Panasonic'o bloko vietą, tad dabar atsuksiu dar keletą varžtelių, štai čia. Čia ir kur dar čia galėtų būti, gal tik du varžtai, nežinau, keraminis saugiklis biškį kitoje vietoje. Nu, bet nesvarbu, čia viskas yra kitas nesvarbu, svarbiausia, kad šleifas atitiktų ir šitas blokas suveiks šioje konsolėje ir man bus aišku, ar jinai yra veikianti. Not so fast. Bloką aš tai atsukau, jį laikė tik du varžtai, tačiau jį išimti kol kas man atrodo be šansų, nes jį laiko jungiklio korpusas ir
lizdo korpusas. Jis neleidžia tiesiog pajudinti viso šito bloko. Nu, pajudinti biškelį leidžia. Bet kad jį išimti, čia nėra šansų. Jį laiko visi šitie plastikai. Dabar man reikės galvoti, kaip čia jį išlupti, taip švelniai tariant. Aišku, atsijungiau šitą šleifą, kuris jau jungė pagrindinę plokštę su šito maitinio bloku. Tas buvo nesunkiai padaryti, tiesiog jis išsitraukė paprastai, be jokių užraktų. Jis čia yra, bet va dabar tą bloką iš čia išjudinti bus reikalų. Ne, praėjo vos 30 sekundžių ir aš supratau, kaip atjunginėti šitą jungiklį ir lizdą. Jie čia labai paprastai ir tuo pačiu unikaliai sugalvota. Šitas jungiklis ir lizdas yra kituose lizduose. Jie tiesiog įsispraudžia, štai yra kontaktai, jie nelituoti nei ką, jie tiesiog įsispraudžia ir įsikiša į rozetes ir ten puikiai funkcionuoja. Labai clever padaryta, nu kaip čia pasakyti, konstrukcija. Nu tai viskas. Šituos išėmus maitinimo blokas pasileido. Nu ir dabar man belieka išimti bloką iš to sugedusiojo Panasonico. Štai dedu jį ant jau operacinio stalo. Pasidedu korpusą toliau. Nu ir dabar, ko gero, netgi parodysiu jums, kaip aš išėmiau visus tos detales čia visas tas. Tai va, pirmiausiai va, atsijungiau šleifą. Šleifą, hopts, išsitraukė šleifas. Hop. Gerai, dedu jį prie šito Panasonico detalių. Dabar su šitom plasmasėm spaudžiu iš abiejų pusių su pirštais. Yra va tokie užraktai. Nu, čia tiesiog įsprausti jie. Tiek čia va, tos plasmasės matosi tokios atkerusios. Tai va, suspaudė jas su pirštais paprasčiausiai ir stumi į priekį. Stumiu už pačių korpusų. Ir tuo pačiu reikia įspausti, kad šitos plasmasės susispausto. Reikia šiek tiek panaudoti nago. Nago, vėl nago. Ir štai šitas japoniškas kištukas jau, nu, lizdas, ne kištukas, iššovė laukan. Čia va, europinis kaip atrodo. Va, čia jie japoninis, matot, japoninis yra toks su stačiakampiu, europinis grinai aštunkė. Nesupainiusiu jau tikrai to, kur ką dėti. Tai o dabar dar ir išsiimu va jungiklį. Jungiklis irgi lygiai taip pat. Nusispaudžia šonai. Vienas šonas ir antras šonas. Viskas. Jungiklis irgi išsprūdo lauk. Nu ir blokas dabar jau kaip ir atjunginėtas nuo dalykėlių, tik tai atsuku dar du varžtus ir tada susitiksim. Nu ir kągi, štai abu blokai šalia vienas kito. Galime dabar apžiūrėti atidžiau jų panašumus ir skirtumus. Nu va, galite susitabdyti kadrą ir rasti 5 skirtumus. Taip, smagus užsiėmimas. Palaukit, ne taip laikau bloką. Štai taip. Dabar jie yra vienodų kampų abudu suimti ir sulyginti. Tai štai kokie šitie blokai. Nu ir dabar dedu į šalį sugadintą į bloką. Ir čionainas į šitą japoniškąją konsolę įdedu savo europinės konsolės bloką. Pažiūrėkime, kaip jis čia įtiks. Jau ne taip dedu, va šitaip reikia dėti. Kol kas jis įsistatė kuo puikiausiai į visas čia esančias vieteles. Nu, dabar jau įdėsiu ir europinį jungiklį bei lizdą laidui. Taip, dėsiu čia europinius. Taip. Hopts. Įsistatė kaip čia buvęs. Nu, dabar eilė jungikliui. Opa.
Kuo puikiausiai. Nu ir belieka įdėti šleifą. Štai šleifas. Viskas paprasta, kontaktai vienodi abiejose galose. Tai pirmiausiai įsidedu šleifą į vieną galą. O, įsistato be problemų, nieko sunkaus. Ir į kitą galą bandau įdėti, į kitą galą kažko priešinasi. Biškis skersai dedu, dėl to ir priešinasi. Vieną kraštą greičiau įdėjau. Čia reikia irgi būti atsargiam, kad šitie kontakčiukai neatplyštų ir neatsiskreiptų į kitą pusę. Tai čia geriau biškis atsargiau elgtis su tais šleifais. Nes po to irgi sugadinus tokį šleifą vėl reikėtų tektų jį iš kažkur tai išsakinėti. Aš visai to nenoriu. Nu kągis, blokas įdėtas, prijungtas varžto, aš čia nesuksiu, tai man yra nesvarbu dabar. Dabar pasijungsiu AV vėl prie televizoriaus. Nu ir darysim įjungimo testą. Štai, televizorius jau įjungtas, Panasonicas įjungtas į 220 į AV. Konsolėje jau yra europinis maitinimo blokas, tai dėl to aš jau, kaip sakant, jungiu jį kaip įprasta. Ir dabar spausiu power jungiklį ir Panasonicas turėtų pradėti krauti savo, kaip sakant, meniu, jeigu su plokšte viskas gerai. Na, ir žiūrėkime dabar jungiant į maitinimo bloko saugiklį. Na, jis čia gero yra, kaip ir mačiau, keraminis. Tai čia nesimatys, jeigu jis nudegs. Bet žiūrėkim, kas nutiks jungiant šį bloką. Opa! Olala! Alrighty then. Labai geros naujienos. Labai geros, labai džiugios. Netgi angliškas meniu. Per japonišką konsolę. Palauk, gal ten amerikonišką konsolę? Nu, nesvarbu. Taigi, konsolė nėra pažeista. Per šitą sugedusį maitinimo bloką nepersidavė pavojinga srovė į pagrindinę plokštę ir jinai veikia. Na, bent jau būt. Bet dabar dar man įdomu, kai jau paleidau konsolę, pažiūrėkim, ar lazerinis mechanizmas vis dar yra gyvas. Tai uždedu diską ir nuspaudžiu čia esantį disko aktyvavimo jungiklį. Tipo, uždarau duris. Čiulba lazeris. Bet žaidimą paleidžia. Nu. Ar pamatysim žaidimo pavadinimą? Nes šitą diską aš buvau paleidęs ant savosios konsolės ir jis tenais veikia. Na, o šioje konsolėje matau tik juodą ekraną. Tai reiškia, kad čia yra daug silpnesnis lazeris. Arba jį reikia tiesiog išvalyti. Taip, šito kompakto šita konsolė nepaėmė. Nu, pažiūrėkim, ar iš vis paims, ką nors dabar atleidau sujungimo jungiklį. Diskas, matot, nėra, aišku, švarus. Čia ne vienas, ko gero, nėra tobulas diskas. Visi diskai turi įbrėžimų daugiau ar mažiau. Bet štai vienas yra su labai mažai įbrėžimų. Čia yra irgi tas pats žaidimas, tik ketvirtas diskas. Įdomu pažiūrėti, ką rašys, jeigu aš įdėsiu tiesiog šitą diską ir nuspausiu jungiklį. Nu, kad tai diskas taip čiulba, reiškia, jis tikrai yra arba užterštas, arba lazeris jau yra padegęs. Šitą diską jisai priėmė. Tai labai gerai.
Žodžiu, su tuo lazeriu šiek tiek pažaidus, jį išvalius tvarkingai, na, jisai vėl pradės veikti gerai. Reikės pažiūrėti, koks ten mechanizmas, jį pertepti ir pabandyti jį atgaivinti. Taip, veikia. Lazeris irgi yra veikiantis, tik šiek tiek reikia jam švaros. Gerai, jėmu šalin tą diską irgi. Labai džiugu, kad konsolė pati yra veikianti ir dabar man tai reikės bandyti kažkaip tai sutvarkyti šitą maitinimo bloką. Gal čia dabar eis labiau sufokusuoti į šitą detalę vaizdą ir jums parodyti, kur čia yra problema. Va, sufokusavo. Štai kaip yra trūkęs šitas kažkoks tai detalės čia, kažkokia. Ją reikia būtinai keisti. Daugiau čia vizualiai nudegusių detalių nematau. Bet tai nereiškia, kad jų nėra. Jų gali dar būti ir daugiau. Bet kol kas šita tai ryškiai yra sugadinta. Ir ją radus ir pakeitus, galbūt šitas blokas ir užsivestų. Tai čia dabar reikėtų eiti man į savo elektronikos laužyną ir paieškoti būtent tokios detalės. Taigis, aš radau šitą nudegusią detalę ir tame pačiame bloke iš veikiančio mano PAL Panasonico. Ir jos markeruoti tenais yra 1047 IU, o nudegusioji detalė yra biškė skirtinga. Štai jinai čia ir jos yra 1027 IU. 47 ir 27. Skirtingi parametrai, na, nieko nuostabaus. Vienas yra 110, kitas yra 220 blokas. Kažin, ar aš dabar sugebėsiu rasti savo laužę 110 voltų transformatorių kokį nors, tai labai abejoju. Bet einu pasižvalgyti. Nu ir kągis, YouTube'ės pagalba išsiaiškinau, kad šita nusprogusi detalė yra vadinama varistorium. Tai yra apsauga nuo būtent srovės šuolio over, kaip sakant, daugiau kaip parduodi srovės, pirmiausiai nudega varistorius ir saugiklis. Tai būtent šita apsauga čia suveikė ir greičiausiai, kad likusi bloko dalis visa yra sveika. Tad pakeitus šitą varistorių kitu, šitas blokas vėl turėtų darbuotis kaip įprasta. Bet žinoma, iš kur man gauti tokį patį varistorių? Nu, aš čia turiu seno televizoriaus irgi maitinimo bloko dalį. Čia, aišku, išlaužta visa schema, bet štai yra ir varistorius. Va, štai jisai čia pupso išdžiai. Irgi apsauga, bet jo parametrai, žinoma, yra visiškai kitokie. Jo pritaikymas yra 220 voltų, tai įdėjus jį į šitą bloką, blokas, ko gero, prarastų apsaugą. Varistorius, ko gero, veiktų, praleistų srovę, tačiau padidėjus srovei, pavyzdžiui, vėl tą bloką netyčia jungus į 220, aš taip manau, kad šitas varistorius nesuveiktų. Ta prasme, šitas varistorius. Jeigu šitą varistorių iš čia išimčiau ir įdėčiau čia, šitas netektų apsaugos. Aš nenoriu šitaip rizikuoti. Geriau būtų čia įdėti vėl tokį patį varistorių, koks čia ir buvo, kokių būtent parametrų, nes čia yra 110 voltų maitinimo blokas. Jam ir reikia būtent V1027 į jų markiruotė žymimo varistoriaus. Kągi, teks užsakinėti jį atskirai, nerasiu iš jo tarp savo detalių, tačiau, kol aš žinau, kad šitas blokas yra, ant 110 voltų varomas ir aš čia klaidos nepadarysiu, jungsiu jį per srovės tą mažintoją.
Tai aš čia gal ir galėčiau įdėti šitą varistorių. Jisai turėtų puikiausiai paleisti šitą bloką, tik tai, kaip sakiau, blokas gali netekti apsaugos. Nu dabar čia dabar paspaudžiu pauzę įrašę ir dar biškelį pasidomėsiu būtent YouTube, ką tokiu atveju patartų specialistai. Ach, ne, nusprendžiau aš čia neeksperimentuoti su tokiu bloku. Ir kiek aš beieškojau savo visose detalėse, laužynuose, ten kur tik beradau, kokią schemą vis traukiau ir žiūrėjau, tikrinau kiekvieną veristorių. Veristorių, taip, likti gerai atsiminiau, veristorius jisai vadinas. Ten televizorių plokštėse radau dar teristorių. Nu, žodžiu, šiandien sužinojau naujų detalių pavadinimų, tai, su kuriuom dar nebuvau susidūręs su gedusiom ir jo, žodžiu, reikės šitą detalę užsisakyti iš komunistinės Čainas, o kaina už 10, va būtent tas modeliukas štai, kuris man reikalingas, V102071U. Tai pažiūrėkit, kiek kainuos ta dešimtis. Tai va, 13 euriukų 23 centai. Nu kągis, kitaip aš čia neišsisuksiu. Pas mus čia aplinkui niekur elektronikos parduotuvių nėra. Tektų važiuoti ko gero į Plungę ar į Telšius gal net arčiausiai. Klaipėda. Nu, aš tiesiog tikrai nesiruošiu keliauti dėl tokio niekučio tiek. Tai aš paimsiu ir tiesiog užsisakysiu tą dešimtį ir turėsiu, kaip sakant, visam amžiui jau. Tai su šita tokia nuotaikėlė dėkoju, kas pabuvote kartu šiame video. Nu, priežastis gedimas rastas. Tiesiog dabar reikės laukti kokį mėnesį, kol atvyks šitas šūdelaitis. Nu ir jį pakeitus, įdėsiu čia normalų jau saugiklį. Ir vėl pajungsiu šį maitinimo bloką pirmiausia į elektrą. Prie maitinimo įdėsiu čia va taip laikinai jungiklį. Va, įkišiu tą maitinimo lizdą. Ir tada pajungsiu per tą transformatorių žeminantį į įtampą. Jeigu čia niekas nesprogs, nesurūks, dar galėsiu patikrinti čia voltus, kokie išeina maždaug su voltmetru. Ir jeigu jie atitiks nominalus, šitą bloką galėsiu dėti į konsolę. Nu ir tada konsolė galės toliau laisvai naudotis. Šiam kartui tiek. Iki kitų kartų. Iki!